Ukrainos gynybos pramonė pasiekė nemažą laimėjimą. Praėjusią savaitę Zaporožės įmonėje Motorsich pradėti gaminti sraigtasparnių Mi-8 ir Mi-24 naudojimų šalies ginkluotojų pajėgų sraigtų mentės. Po 2014-ųjų Ukraina prarado galimybės gauti šias detales iš vienintelio jų tiekėjo Rusijos, todėl sraigtasparnių eksploatacija ir remontas tapo dideliu iššūkiu. Dabargi ši problema yra išspręsta. Nors iš pirmo žvilgsnio mentės nėra išskirtinai sudėtingas produktas, jas pasigaminti sugeba tik nedaugelis pasaulio valstybių. Motorsich yra viena svarbiausių Ukrainos gynybos pramonės įmonių. Jos veiklą pastaraisiais metais lydė dideli skandalai. Ukrainos vyriausybė dėl nacionalinio saugumo sumetimų ir JAV spaudimo neleido Kinijos kompanijoms perimti įmonės kontrolės. Jos įsigijo kontroliniai įmonės akcijų paketą iš dabartinių privačių savininkų, apeidamos teisinius reikalavimus. Pavyzdžiui, negavo Ukrainos antimonopolinio komiteto leidimo. Procesas, kaip įmonė tapo privati, korupciniais ir organizuoto nusikalstamumo dominuojamais 90-aisiais 2000-aisiais, taip pat kelia daug klausimų. Bijoma, kad Kinai įsigyja įmonę ją galutinai nustekentų, visas raktinės technologijas perkeltų į savo gamyklas Kinijoje. Pavyzdžiui, prie tokių technologijų galima priskirti aviacinių variklių gamybą. Įmonės varikliai bus naudojami ir naujojo sunkiojo Turkijos drono Akinči gamyboje. Kinaigi nenuleidžia rankų. Buvo paskelbta, kad jie nusamdė 3 žymes teisinės kompanijas ir ruošiasi duoti Ukrainai teismą. Bendra ieškinio suma bus 4 milijardo dolerių.